Nuo mažens visada turėjau gan didelį norą dirbti ir užsidirbti savo pačios pinigus. Jau kažkur nuo 9 klasės turėjau pastovų darbą, kartais net kelis tuo pačiu metu, ko pasakoje galėdavau pati susimokėti už sąsiuvinius, knygas, pramogas, rūbus ar ten kokį skanėstą. Tačiau uždirbti pinigus yra visiškai niekas, jeigu mes nemokam jų taupyti. Aš asmeniškai mokinausi tą daryti kelis metus ir šiandien noriu su jumis pasidalinti būdais, kaip man pavyksta tą padaryti. Pirmiausia, iš ankstinis taupimas. Nežinau, kaip kitai tą pavadinti, bet žodžiu. Atlyginimą, gimtadienio pinigus, kad ir dienpinigius iš tėvų, dalį tų pinigų sumos iš karto atsidedi į šoną, dar net nepradėjus kitų pinigų leisti. Aš, pavyzdžiui, anksčiau išleisdavau viską, ką turėdavau. Aišku, ne per vieną kartą, bet vis tiek. Šiek tiek sekdavau, kiek yra pinigų mano sąskaitoje ir piniginiai, pasidalindavau, kad užtektų visom mėnesio linksmybėm, bet mėnesio pabaigoje sąskaitose sėdėjau visada su nuliukais. Ir čia nėra gerai. Tada supratus, kad taip vyksta, kas kartą gaunant pinigus, atsidėjau dalį į šoną. O su likusiais elgdavausi lygiai taip pat kaip ir anksčiau, tačiau skirtumas vienas, kad mėnesio pabaigoje išleidus visus savo pinigus, tu vis tiek turi tą pinigų rezervą, kurį atsidėjai į šoną. Pinigai nenumatytam atveju. Ir šį visą dalyką tiesiog svarbiausia yra paversti įpročiu ir tų taupomų pinigų neleisti belekam, nes belekam galit leisti tuos pinigus, kuriuos turit po atsidėjimo. Dabar tada kyla klausimas. Kaip neleisti tų pinigų, jeigu jie yra tavo, laikyti juos kažkur atskirai nuo visų savo pinigų. Tai gali būti taupyklė, kuri neatsidaro, kita banko sąskaita, kurios kortelės tiesiog niekur nesinešioja, ar kad net ir tie patys tėvai. Pavyzdžiui, aš gyvendama su tėvais, kas mėnesį tėčiui duodavau nuo kažkur 20 iki 50 eurų. Ir kadangi tie mano pinigai buvo pasitėti, tai man net kažkaip nemalonu būdavo ir nesinorėdavo prašyti visokiam nesąmonėm ar kvailiems pirkiniams. Ir to pasekoje pinigai buvo visiškai saugus ir sėkmingai taupami. Pats taupimas yra lygiai tiek pat svarbus, kaip ir pinigų neleidimas belekam. Ir yra tiesiog puikus būdas to išvengti. Prieš perkant bet kokį daiktą, rūbą ar skanėstą, minutį sustokit ir pagalvokit. Pavyzdžiui, pamatėt gražią maikę, ane, ir jinai kainuoja 16 eurų. Ko dabar labiau norėtumėt? Ar gauti tą maikę, ar kad jums kažkas duoda 16 eurų? Ir jeigu savo uždavę šitą klausimą, mėliau toje situacijoje pasiimtumėt pinigus, tai kam juos iš viso leisti tada maikės? Pagaunat sistemą, ne? Lygiai tas pats su maisto užsakymo į namus. Sumokėti 20 eurų ir tada laukti 40 minučių, kol maistas bus pagamintas ir atvežtas iki jūsų, ar per tas pačias 40 minučių nueiti parduotuvę išleisti 5 eurus ant trūkstamų produktų ir tiesiog pasigaminti kažką pačiam. Jūsų laiko, sąnaudos ir įdėtas darbas pasidaryti pačiam jums uždirbs tos pačius 20 eurų. Nu gerai, 15, nes 5 išleidau parduotuvėje, nes reikėjo kažką dasipirkti, visada tai būna. Ir gal kažkam gali būti sunku galvoti, kaip aš uždirbu tos 20 eurų, jeigu aš jų net neišleidau ir tai yra mano tie patys 20 eurų, bet tu būtum išleidęs. Bet tu, įdėdamas savo laiko ir darbo, tos 20 eurų uždirbi. Ir aš manau, gal šiek tiek lengviau būtų laikytis tokių dalykų, jeigu taip apie juos galvotume, kad uždirbi, o nesutaupai. Gal tada motivacija didesnė būtų. Kažkas tokio. Bet aišku, visada norisi pasilepinti, tai yra visiškai normalu. Išeiti į miestą su draugėm, nuvažiuoti klubą ar kur nors apsipirkti. Tačiau visą šitą galima padaryti kiek mažiau skausmingą savo piniginiai labai paprastu būdu. Ribokit pinigų kiekį, kurį nešatės kažkur. Pavyzdžiui, piniginiai yra 50 eurų. Kadangi mes norim taupyti, mes išsitraukiam 15 ir juos paliekam namie. O likusią sumą nešame su savimi. Tokiu būdu, be sąžinės brūžaties, galite leisti visus savo turimus pinigus iki paskutinio cento, kurie yra su jumis, nes dalis jų saugiai tupi namie. Gerai, ir paskutinis dalykas – taisyklė 50-30-20. Mėnesio pradžioje savo turimų pinigų sumą išskirstote procentais į 50, 30 procentų ir 20. 50 procentų turimos sumos bus skirta poreikiam. Kaip maistas, vaistai, nuoma, kuras, tos pačios kanceliarinės priemonės, svarbus dalykai. 30 procentų jūsų hobiai. Apsipirkimas, išvykos, pasilepinimas kažkuo skaniu, bet tikrai nebūtinu. Ir paskutiniai 20 procentų taupimas. Bet kaip kalbėjom pačioj pradžioj, tą reikėtų padaryti pirmiausia. Paskutinė pinigų taupimo sistema labiausiai veikia žmonėms, kurie gauna pastovų užtikrintą atlyginimą, bet viskas, ką aš išvardinau šitame video, yra mano išbandyta ir jau daryta kelis metus. Po pasekoje turiu toliau augančias santaupas, pinigus rezervę, kurios galėsiu panaudoti kažkada, kai man tikrai reikės, daug ir vienu metu.
Tai tokie tie mano patarimai iš to klausimų. Šiaip esu kažkada minėjus, kad yra labai svarbu taupyti ir būčiau norėjus tą suprasti, kai buvau jaunesnė, kad dar nebuvo blogai, nu, viskas normaliai, bet šiaip jo, pradėkite taupyti kuo anksčiau, bus paskui geriau, jeigu kraustysitės iš tėvų namų, reikės nuomotis butus, teisės laikysitės, kuras, mašina, kad galėtumėt savim pasirūpinti, nes tai yra suaugęs žmogus. Įdėkit darbo į priekį, išsiugdykit įgūdžius ir ateities aš jums padėkos. Jeigu jūs asmeniškai žinot kokių perliukų arba esat atradę savo būdų, kaip jums lengviau taupyti pinigus, nepamirškit pasidalinti komentaruose. Gal aš irgi idėjai pasisemsiu, gal dar ir kažkur nedagalvojau. Ačiū už jūsų laiką ir gražios likusios dienos. Aš einu kuo greičiau atsidaryti duris, kambario, kuriam dabar esu sudarius, nes aš filmavau pusę valandos ir visą laiką, kad neišakinėjo ant durų ir bandė rankiną palenkti ir ta prasme man žiauriai įdomu, ar kažkada gyvenime per kiek laiko mano katinai taip išsiugdys, kad sugebėtų atidaryti kambario duris. That would be amazing. Gal nelabai patogu iš tikrųjų, bet įdomu vis tiek būtų. Čia.